iškėlęs kurėjo vardą, spinduliuojantis dvasinė šviesa, atvykę iš atokiausių Lietuvos ir Kauno rajono kampelių, šiandien čia susirinko sakralinių giesmių entuziastai, kolektyvai ir jų atlikėjai. 2001 metais po Ežerėlio Švento Antano Paduviečio bažnyčios skliautais užgimęs giesmių festivalis, apskriejęs garsiausias ir žymiausias Kauno rajono šventovės, vėl sugrįžo namo. Drauge su giesmėmis į kiekvieno mūsų tradicijų tiesėjo liaupus nusileido ir šie baltieji angelai. Šiltais aplodismentais pasveikinkim svečius, giesmininkus, mielus klausytojus ir renginio svečius. Tai labai smagu, kad čia pat viskas ir vyksta, tik reikia noro entuziasmo atvykti ir paklausyti. Nes net vis taip susiklostė su pirmąjo komunija, sakoma, gal bus toks ir dvasinis, ir moralinis postumis ateity turėti tą sakralinės muzikos festivalį koncertą. Ačiū Jums labai už tai, kad Jūs mus priima ir tikiuosi tolimesnio mūsų bendradarbiavimo. Ačiū Jums labai.
pats jaukiausias vietas klausytojo širdis. Ir vokalinis ansamblis mums dovanoja dainas. Greit skrieja dienas, žodžiai Romualdos Adomaitytės Kabarinos, muzika Danutės Kasparavičienės. Ir viešpaties dovanos, žodžiai Elenos Kalinauskaitės, muzika Danutės Kasparavičienės. Kviečiame. Thank you.
Dėkoju Domeikavos laisvalaikio salės jaunimo vokaliniam ansambliui Dominantė ir vadovei Rastai Andriukaitienei. Ačiū Rastai. Organizatoriai taip pat dėkoja Šilų kultūros centro vokaliniam ansambliui Godonė ir vadovei Danutei Kasparavičienei. Žodžiai Žerėlio Angelas ir Dievo Angelas ir jūsų rankas. Dėkojame Žerėlio kultūros centro moterų vokaliniam tercetui Svaje ir vadovei Rūtai Mažaitienei. Nuoširdžiai dėkojame Žerėlio kultūros centro moterų vokaliniam ansambliui ir vadovei Rūtai Mažaitienei ir dar norite padėti. Ačiū Garliavos sporto ir kultūros centro mišriam chorui Melodija ir vadovei Ramunei Narickienei. Padėka ir Gatino laisvalaikio salės moterų vokaliniam ansambliui Jėse ir vadovei Jūratei Balsienei. Kėdainių kultūros centro sakralinės muzikos ansambliui Giesmė ir vadovui Jonui Zenonui Bernadičiui. Nuoširdi padėka ir garsus mūsų plojimai. Veinerių kultūros ir laisvalaikio centro vokalo studijos Cukraus Pudra moterų vokaliniam ansambliui ir vadovui Dovinai Vyškauskaitei. Kačerginės laisvalaikio salės vokaliniam moterų duetui ir vadovui Vytautui Brūšniui. Ir dar tarp mūsų šiandieną yra vienas žmogus, kurią mes šiandieną iš tikrųjų esam nepaprastai dėkingi. Tai Alšėnų laisvalaikio salės kultūrinės veiklos organizatorė Marija Ažolaitinė. Šitas festivalis 12 metų buvo pažiūruose. Tikrai, Mila Marija labai gražiai globojo šitą renginį ir šiandieną mes turėjom didelę garbę perimti. Iš tikrųjų, tai festivalis sugrįžo į namus. Pati pradžia festivalio prasidėjo Ežerėlyje, paskui jisai iškeliavo į Alšėnų ir Pažerų bažnyčioje ten ilgus metus jisai tikrai gražiai labai gyvavo. Na ir šiandieną aš labai dėkinga savo kolegijai, Marijai, už tai, kad ji šiemet leido festivalį sugrįžti namo. Ačiū Jums labai ir už visus. Marija, gal porą žodžių, pasveikinti visus šios taip gausiai susirinkusius. Žinokit, kad visai mane gaila perduoti į tokią gražią aurą, šį festivalį. Aš manau, jis labai čia šiltai ir iš karto, kaip ir sugrįžęs į savo namučius, labai šauniai prigės. Na, o žinoma, jeigu jis pasidarys tokiu, tarsi mergalinių tokiu, tokių koncertų, tai irgi nieko nepraloštų rajonas, jeigu iš pažintėlės į pažintėlės ir toliau keliavau susipažinti su nauja publika, ir įgytų daugiau draugų ir išgirstų gražių balsų. Na, o šiaip tai yra sakoma, žmogaus gyvenimas ne šiaip savo duotas. Žmogaus gyvenimas tai yra Dievo laiškai. Ir koks tas gyvenimas yra, priklauso nuo to, kaip tu tos laiškus skaitai. Aš manau, šiandieną mes perskaitėme
nuoširdžiai, labai gražiai Dievų parašytą laišką. Tie, kurie klausėm ir tie, kurie gyvenojo. Ačiū jums labai. Aš manau, kad tas laikas susivalės į šitą šventovę tikrai nieko nepralošė. Norėčiau tarti labai didelį ačiū šio renginio vedėjai, mielai Živilei, buvusiai mūsų darbuotojai, kuri taip pat sugrįžo namo. Ačiū labai tau, Živilė. Tikrai labai nuoširdžiai džiaugiuosi, galėdama sugrįžti į ežerėlį, galėdama būti draugės su ežerėlio bendruomenė, su šiais puikiais žmonėmis, kurie dainuoja, gėda ir spinduliuoja savo gerumą, šilumą visiems aplinkinėms. Tai ir mėlėjai giesmininkai, te laiko kūrėjus jūs savo delte, saugodamas ir laimindamas, įkvėpdamas ir stiprindamas, kad su daina, su giesme ir su melodija nesuklupdami eitumėte pasirinktuoju gyvenimo keliu. Visų mūsų vilties giesmę gėdokime drauge, kai ieškai Dievo, akompanuoja Rūta Mažaitė.